Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Lietuvoje vis daugiau savivaldybių patenka į raudonąją COVID-19 zoną. Apie tai, ką tai reiškia ir kaip apskritai galime apžvelgti situaciją, kalbamės su profesoriumi medicinos mokslų daktaru Sauliumi Čeplinsku. Profesoriau, gerą dieną. Gerą dieną. Raudona zona ir tos raudonos zonos plėtimasis. Ką tai reiškia ir kokias išvadas šiandien mes galime daryti? Na, nebejotinai tai reiškia, kad kaip ir buvo prognozuota, kad vasarą viruso plėtimas pas mus šiaurės pusrutulėje sulėtės, bet tai nereiškia, kad jisai visai sustos. Ir natūralu, kad daugiau bendraujant žmonėms, vis tik tai po truputį virusas toliau plinta. Kitas klausimas, kad labai svarbu įvertinti, o kas tie yra žmonės, kam diagnozuojama. Šiuo atveju mes kalbame apie užsikrėtimą COVID-19 lygą sukeliančių virusų. Kiek jų serga sunkiai, kiek patenka į ligonės ir kad galima būtų vis tik tai, na, ypač atėjus šaltajam metų laikotarpiui, kai nebejotinai virusų plitimui bus dar geresnės sąlygos, na, kad galima būtų imtis atitinkamų priemonių, kad vis tik tai sulėtinta viruso plitimo. Jeigu kalbėtume apie rodiklius, į kuriuos dabar reikėtų kreipti dėmesį, kaip mes galėtume įvertinti reikšmę užsikrėtimų skaičiaus, kaip reikšmę hospitalizacijų ir mirčių skaičių? Na, nuo pat pradžių mes turėjom ir sakėm, gal vieni gerbiami žmonės išgirdo labiau, kiti galbūt mažiau, kad vis tik tai, kai skelbiam apie tai, kad diagnozuotas PGR teigiamas rezultatas žmogui, tai nereiškia, kad žmogus yra sergantis, tai reiškia, kad paprasčiausiai jisai yra viruso nešiotojas. Ir dalis iš tų žmonių, kurie užsikrečia, na, perdoda virusą kitiems, tarp kitko daugiau negu pusė, perduoda virusą kitiems patys to nežinodami, nejausdami jokių simptomų. O dalis žmonių, dėja, kurie turi silpnesnę imuninę sistemą, vis tik tai, na, jie suserga, patenka į ligonės. Ir va čia labai svarbu pabrėžti, kad ir kaip nesinorėtų to sakyti, kad vis tik tai, na, apie 1%, priklausomai nuo to, kokią imsim kategoriją žmonių, ypač seniorų ar, sakysim, turinčias kažkokias tai chronines ligas, tai tas procentas gali būti ženkliai didesnis, neišgyvens. Tai dabar, kai mes jau turim tokią situaciją, kad vis tik tai, na, kas antras, ne Lietuvos pilietis, yra jau pasiskiepijęs ir ypač tie, kurie turi sunkias lėtinės ligas arba yra seniorai, tai aiškiai mes, na, prognozuojam ir aiškiai tai bus, kad bus mažiau žmonių patenkančių į ligoninės ir mažiau bus mirčių, ką mes dabar ir matom. Tai užtat dabar labai svarbu, kas pabrėžiama ir mūsų vyriausybės ir premjerės, kad dabar reikia orientuotis ne vien tik tai į tai, kiek diagnozuojama užsikrėtusių žmonių, bet kiek jų patenka į ligoninės, kokia yra ligonių apgultis ir kiek žmonių sunkiai serga. Tai, kiek žmonių užsikrečia, ar apskritai tai lieka svarbu ir jeigu taip, kokios svarbos tai yra rodiklis? Be abejo, kad tai yra svarbu, bet yra dar vienas niuansas, kad jeigu testuosim mažiau, tai paprasčiausiai mažiau ir bus išaiškinama žmonių, kurie yra užsikrėtę ir jie patys to nežinodami platins virusą toliau. Ir, sakysim, medikai negalės, na, atsektų kontaktų, perspėti žmonių, o iš esmės pats žmogus turėtų, na, suprastai ir informuoti tos žmonės, su kuriais buvo artimam kontakte, kad vis tik tai jie turėtų galbūt izoliuotis ar turėtų atlikti, sakysim, tyrimą. Ir va čia mes dabar galim prieiti tą pavojingą ribą, kad sumažėjus tyrimams, sumažėjus testavimui, paprasčiausiai dalis žmonių nesužinos, kad jie yra infekuoti, kad jie platina virusą toliau. O jeigu pagrindė tai bus jauni žmonės, kurie sirgs lengvai, tai virusas ir toliau, na, plis nepastebimai, tol, kol mes, na, nepamatysim jų, sakysim, atsidūrusių ligoniai. Užtat toliau, kad plėstusi skiepų apimtis, kad kuo daugiau žmonių suprastų ir pasiskiepytų, yra labai svarbu. Tai kaip čia vertinti tada tokiu atveju sprendimą, kad galimybių pasui gauti nemokamas testavimas buvo panaikintas? Kaip tai gali paveikti viruso plitimą? Na, aš šitą žiūriu labai rezervuotai. Iš vienos pusės galima suprasti tą intenciją, kad paskatint žmonės skiepytis, bet iš kitos pusės, na, ne visiems tai suveiks.
Ir jeigu žmogus, grįžkime prie tos minties, ką jau prieš tai sakiau, jeigu paprasčiausiai jisai, na ir nesitestuos ir nežinos, kad yra užsikrėtęs, arba paprasčiausiai atėjus dabar šaltai metų laikotarpiui galvos, kad tai yra banalus peršalimas arba gripas, o atkreipkim dėmesį, kad delta viruso sukelti simptomai yra iš esmės primenantis sunku peršalimą, labiau negu tą tradicinį COVID-ą, kaip mes įsivaizduojam, tai paprasčiausiai vėl gali, na, viruso plitimas nueiti į pogrindį ir pirmiausiai į pogrindį tarp tų žmonių, kurie pirmą bus nepasiskėpėję, antrą arba pasiskėpėję ir persirgę, bet jiem nebus susiformavęs pilnavertis imunitetas ir jie gaus pakankamai didelę, taip vadinama, infekcinę viruso dozę vėl. Sezoniškumo faktorius dabar delta variantui imant įsitvirtinti, gal net dominuoti Lietuvoje, kaip jį turėtume vertinti? Na, mes puikiai žinom jau ir anksčiau, ir buvo tai sakyta, kad nors koronavirusai pasižymi, jų plitimas pasižymi su sezoniškumu, bet jisai lygiai taip pat efektyviai gali plisti ir šiltųjų metų laikotarpį. Jolab, kad mes matom, kad, sakysim, pietų pusrutulyje yra žiema tada, kada pas mus vasara ir atvirkščiai. Ir iš esmės viruso plitimo intensyvumui didelės reikšmės turi kontaktų skaičius ir būtent, na, tankiai bendraujančių, tankiai gyvenančių žmonių, prastai vėdinamuose patalpose žmonių kontaktų skaičius. Tai aišku, kad šaltųjų metų laikotarpių virusų plitimai galimybės yra kur kas palankesnės negu vasarą. Dar vienas dalykas yra vakcinuoti ir nevakcinuoti, bei galimi ribojimai, apie kuriuos prakalbo ir sveikatos apsaugos ministras šioms skirtingoms žmonių grupėms ilguoju laikotarpiu. Jeigu pasižiūrėtume taip ne tik į gaisrų gesinimo perspektyvą, bet ir ilgesnių laikotarpių, kaip turėtų būti diferencijuotas tiek vienų, tiek kitų traktavimas? Na, jeigu žiūrėt grinai iš virusologinės pusės, tai būtų kaip ir viskas aišku, kad jeigu žmogus yra infekuotas, tai viena, jeigu neinfekuotas, kita ir panašiai. Bet juk čia mes kalbam ir apie socialinę, psichoemocinę ir ekonominę pusę. Ir manau, kad esam prie labai pavojingos ribos, kai faktiškai na, dabar pusė žmonių yra pasiskėpiję, sakysim, pusė nepasiskėpiję. Ir kai visi na, sakykime taip, tarsi matuojame ant vieno kurpaliaus, tie, kurie dėl kažkokių tai priežasčių, sakysim, dar nepasiskėpė ar negalėjo pasiskėpyti, galų galia dalis žmonių ne dėl medicininių indikacijų negalėjo kurį tai laiką pasiskėpyti. Tai manau, kad čia yra didelė spraga. Pirmiausia, reikia analizuoti kiekvienų konkrečių atveju arba atskirą žmonių grupę, tikslinę grupę, kodėl šitoj grupėje vieni ar kiti žmonės arba grupė žmonių, dėl kokių priežasčių. Kas motyvuoja juos arba priešingai, kokios reikia papildomos motivacijos, o greičiausiai bus taip, kad paprasčiausiai jie negavo atsakymo, jiems rūpima klausimo laiku, na ir galbūt gavo kažkokį tai vėlgi paskatinamą ar agitaciją iš infodemijos ir užtat dėlse, sakysim, pasinaudot, sakykim, tiesiai šviesiai šito medicinos laimėjimu, kuris gali padėti išgelbėti gyvybės. Jeigu kalbėtume apie prioritetinius sektorius, čia pasirodė šiandien žinių, kad klientų aptarnavimo srityje kai kur vangiai žmonės skiepėsi, kokius prioritetinius sektorius jūs, jeigu kalbėtume apie verslus, įvardintumėt, kurie turėtų susigriebti skiepimo požiūriu? Na, tai čia seniai aišku, reikia žiūrėti, kur yra geriausios sąlygos virusui plisti. Tai reiškia ten, kur bus artimas kontaktas žmogaus su žmogum. Ir ten, kur bus daug tų kontaktų. Ir ypač, kur bus daug tų kontaktų uždaroje erdvėje. Ir ypač, jeigu ten bus prasta ventiliacija ir jeigu tas kontaktas truks ilgiau, sakysim, negu kelias minutės. Tai tokių sektorių yra gan daug. Pirmiausiai tai bus visos, na, sakykime, tai paslaugos, nesvarbu, kokios tai būtų paslaugos iš vienos pusės. Iš kitos pusės seniai žinoma, kad virusas pagrindė plinta kur? Ten, kur yra kolektyvai ir šeima, namų tam vadinamam ūkyje. Tai vat, jeigu eina kalba apie darbo kažkokį tai kolektyvą, tai ten aišku, vėlgi bus grupė žmonių, kurie, jeigu yra vienoje, kaip sakant, uždaroj patalpoj, tai jie sudarys ypatingą pavojų vienas kitam. O kalbant apie atskiras žmonių grupės, tai vėlgi reikia prisiminti, kad ar virusas labiausiai pavojingas tiems, kas yra
nusilpę, kas turi silpną imuninę sistemą. Tai reiškia, tie žmonės bus seniorai, turintys įvairias ligas, būnantis slaugos namuose, tai atitinkamai personalas dirbantis su jais. Arba, sakysim, bet kurie verslai, kur lankosi būtent tokie žmonės, kuriems reikia kontaktinės pagalbos. Dar iš kitos pusės, formuluojant šitą klausimą, dabar jau pasiskiepti pakankamai nesudėtinga kurį laiką Lietuvoje. Kiek reikėtų saugoti tuos, kurie pasirenka nesaugoti savęs? Na, matot, turbūt mes, va čia ir yra problema, kad jeigu eina kalba, nu, sakysim, apie kokį nors ten cukrinį diabetą, padidintą kraujospūdį, tai iš esmės priklauso nuo to žmogaus gyvenimo būdo, nuo to žmogaus elgsenos, kaip jisai elgiasi, kaip jisai maitinasi ir taip toliau. Kai eina kalba apie užkrečiamą lygą, tai dažnai tai nepriklauso vien tik tai nuo mūsų. O priklauso ir nuo tų žmonių, su kuriais mes bendraujam, su kuriais kartu dirbam, su kuriais kartu gyvenam ir panašiai. Ir va čia tada labai svarbu, kad vis tik tai na, būtų tas bendras supratimas, kad reikia ir saugot pačiam save, ir saugot savo artimiausius žmonės, na ir galų gale tos žmonės, su kuriais mes galim kontaktuoti dėl vienokio ar kitokio, ar laisvalaikio, ar, sakysim, verslo, ar kažkokio tai veiklos ypatybių. Kalbant dar apie testavimą, Živilė Gudlevičienė, ministrės pirmininkės patarėja, sakė, kad galimybių pasą galbūt svarstoma palikti tik persirgusiems arba pasiskiepijusiems asmenims, nes testas jos teigimu yra vienkartinis dalykas. Kaip jūs pakomentuotumėt šitą teiginį ir kaip apskritai įsivaizduotumėt galimybių paso vaidmenį tolesnėme mūsų gyvenime? Jeigu kalbėti apie resursus, tai yra viena, tai vis tik tai kainuojanti yra priemonė. Bet jeigu kalbėti grinai vėlgi iš virusologinės, iš medicinės pusės, tai Pasaulio sveikatos organizacija seniai pabrėžė ir niekur nedingo tos dvi pagrindinės medicinės priemonės. Tai yra pirmiausiai testavimas ir skiepai. Bet kadangi skiepai jau yra irgi sukurti, o pradžioj skiepų dar nebuvo, tai ypatingas dėmesys buvo skiriamas testavimui. Bet testavimo, na, sakykim, taip svarba niekur nedingo, ką mes jau aptarėm ir pokalbio pradžioje. Taip kad čia resursų ir prioritetų, kaip sakant, klausimas. Ir jeigu testavimas iš vis, na, sakykim, taip bus labai susiaurintas, tai paprasčiausiai bus taip, kaip buvo pandemijos pradžioje. Juk pandemijos pradžioje mes dėl to ir pralošėm tą, kaip šinio terminais kalbant, pirmąjį kėlinį. Dėl to, kad iš vis nebuvo testavimo, kad jisai buvo labai pavėluotas, nebuvo testų, testavo tik tai vieną laboratoriją ir sunkiai buvo prieinamas testavimas. Tai jeigu vėl jisai bus, sakykim taip, apsunkintas, tai aišku, kad tai gausim, sakykim taip, antrų lazdos galų. Norėsim paskatinti, kad daugiau žmonės skiepytųsi, vieniem galbūt tai suveiks, o tiem, kam nesuveiks, tai jeigu jie nesitestuos, na, tai bus negerai. Paprasčiausiai vėl infekcija nueis į pogrindį. Galimybių paso panaudojimas ilgojų laikotarpių, kaip jūs įmatot? Vėlgi, sudėtingas klausimas. Medicinė prasme būtų viskas aišku, bet juk mes gyvenam visuomeniai ir nuo pat pradžių aš kartoju tą mintį, kurią aiškiai sako Pasaulio sveikatos organizacija, kad visos prevencinės priemonės turi būti savalaikės, tikslinės, taikomos reikiamą apimtim ir, ką dabar vat, noriu pabrėžti, žmonių palaikomos. Tai vat, dabar mes matom, kad kaip vis tik tai polarizuojasi visuomenė, kalbant apie tą patį galimybių pasą. Ir aišku, tai yra, na, tai yra gan pavojinga, nes galim tikėtis, kad na, sakysim, jisai vienas išspręs problemą. Jisai vienas problemų neišspręs. Bet turbūt visi puikiai suprantam, kai eina kalba apie tam tikrą segmentą, apie tam tikrą žmonių grupę, apie tam tikrą veiklą, apie tam tikras kontaktinės paslaugas. Na, sakysim, niekas net nekelia klausimo, kad atvirą plaučių tuberkuliozę sergantis žmogus negali dirbti, sakysim, darželio auklėtojo ar mokytojo ar panašiai. Tai visur taip yra. Kai kuriuose srityse reikia žinoti vėlgi kitą savo, sakysim, statusą, kai eina kalba apie užkrečiamas ligas. Ir ta prasme, vis tik tai įvardinkim tada kitaip, ką vėlgi nuo pandemijos pradžios sakau, kad labai svarbu būtų žinot savo COVID statusą. Ir vis tik tai darbdaviai, jeigu eina kalba apie darbdavius, tai vėlgi jų pareiga yra užtikrinti savo darbuotojų saugumą. Tai čia viena iš, na, galimybių.
paminėjote pirmą kėlinį, dar dalykų, kuriuos turbūt atsimename ir iš pirmųjų COVID-19 bangų. Kokiu jūs dar matot neišmoktų pamokų Lietuvoje? Na, jau turbūt visi pabodo kalbėti apie skiepus ir apie skiepų komunikaciją. Tai vis tik tai skiepų komunikacija yra ypatingas sritis. Ir dabar aiškiai matosi, sakysim, skiepų komunikacijos spragos, ko pačioj pradžioj galbūt kai kurie neįvertino, bet labai greitai šitą įvertino žiniasklaidą, įvertino greitai, sakysim, politologai ir panašiai. Ir vat, būtent skiepų priimtinumas, motivacija, kad žmonės suprastų, vis tik tai dažnai gaunasi taip, kad mes bėgam paskui nuvažiuojant į traukinį iš vienos pusės. Iš kitos pusės galbūt, na, viena iš, kaip sakant, klaidų yra ir ne tik tai Lietuvoje, kad dažnai koncentruojamasi tik tai į vieną kažkokią tai veiklą. Sakysim, ar vien tik tai į kaukės, ar vien tik tai apsaugos priemonės, ar į testus, ar į skiepus, ar į komunikaciją ir panašiai. Bet vis tik tai na, kompleksas priemonių. Ir jeigu įvertinti, ką viena veikla, viena priemonė įvykdyta, kaip leidžia pasiekti vienokią ar kitokią uždavinį, kaip šito uždavinio pasiekimas leidžia artėti prie vienokio ar kitokio tikslo, tik tai tokiu būdu, matydami visą tą piešinį, mes galime na, pasiekti norim rezultatų. Kitaip sakant, sprendimai, nors ir teisingi, nors ir geri sprendimai, bet jeigu jie bus arba šiek tiek pavėluoti, arba taikomi nepakankamą apimtim, arba paprasčiausiai žmonės jų nesupras ir nepalaikys, tai vėlgi, reiškia, jeigu bus netinkama komunikacija, tai net ir geras sprendimas net neš norimų rezultatų. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laidą Nauja diena pratęsime visiškai netrukus ir kalbėsimės apie žmonių skiepimą ir skiepimąsi dirbančių, ko gero, aktualiausiose sektoriuose ir tuose, kuriuose fiksuojama daugiausiai kontaktų su žmonėmis, bei bendrausime su Amber Food atstovu Gediminu Balniu, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena. Lietuvoje restoranuose ir kavinėse tik tai ketvirtadalis barų bei kavinių, rodo statistikos departamento paviešinti duomenys, yra pasiekę kolektyvinio 70% imuniteto ribą, kalbant apie skiepimosi mastus. Apie tai kalbamės su restoranų tinklo Amber Food vadovu ir Lietuvos viešbučių ir turizmo asociacijos viceprezidentu Gediminu Balniu. Pone Balni, gerą dieną. Labadien. Šitas skaičius, ketvirtadalis kavinių, tai 70% riba, tai yra ties kolektyvinio imuniteto riba. Kaip Jūs įvertintumėt ir ką sako Jūsų restoranų tinklo patirtis? Pas mus skaičiai dabar yra labai augantis. Šiai dienai trys įmonės jau yra rėžę tarp 60-70% ir manau, tą 70% ribą pasieksim per savaitę dvi, nes iš tikrųjų pradėjom nuo 40% ir tas augimas yra ir tos priemonės, aš sakyčiau, kad va, tas testavimas, tai yra pagalba mums verslui būtent priversti tos darbuotojus pasiskiepyti, nes iš tikrųjų yra labai nepatogu. Kiti savo, kad yra didelės eilės, vat norint testuotis, bet tai yra iš tikrųjų netgi ir tos eilės. Vieną kartą pabandžius, darbuotojai mato, kad pasiskiepyti yra žymiai paprasčiau, jokių eilių nėra. Pasiskiepi ir esi ramus visam likusiam sezonui ir nereikia nieko toliau daryti. Kaip šiuo metu yra organizuojamas darbas? Reikia kasdien testuotis, jeigu žmogus nėra skiepytas? Kaip tai atrodo? Kartą per 10 dienų, bet visi šitai datai, 26 datai dienai skubėjo pasiskiepyti ir iš tikrųjų buvo eilės ir buvo labai nepatogu žmonėm darbuotojam stovėti eilėse, laukti
Ir tai davė rezultatą, kad didžioji dalis iš tikrųjų skuba skiepytis ir norisi, kad tos priemonės vat, padėtų kažkaip priversti, nes iš tikrųjų yra kitos priemonės, tarkim, restorane kažkas tai susirga kažkoks darbuotojas ir tada taip pat visas kolektyvas bėga skiepytis, bet norėtųsi, kad to galėtume išvengti. Kokios dar motyvacinės priemonės buvo išbandytos pandeminių laikotarpių skatinančios skiepytis? Ką mes seniai kartojame, kad tai negali būti verslo iniciatyva. Jeigu, tarkim, mes pasakytume darbuotojams, kad jūs privalote pasiskiepyti, tai jie iš karto eitų dirbti pas konkurentus. Čia kaip ir prisisegus diržus, važiuoti prisisegus diržą, ar kad negalima išgėrus vairuoti, čia turi būti tokia norma visiems privaloma ir tiek, nes jeigu mes kalbėsime apie fakultatyvus, tai 70-80% gyventojų tikrai nėra tokie supratingi, kad būtų įmanoma tos skaičius pasiekti. Ir kita vertus, ką mes dabar matome, Didžioji Britanija jau skaičiai pradėjo mažėti. Tai ką, reiškia, nebūtina užsidarinėti, reikia eiti skiepytis ir nebus jokio karantino nei pasiskiepijusiems, nei nepasiskiepijusiems. Ar verslas dėl darbuotojų trūkumo, norite pasakyti, nelabai turi instrumentų versti darbuotojus tai daryti. Tiesa? Tai ne tik kad dėl darbuotojų trūkumo, bet yra konkurencinga aplinka. Mums sunku darbuotojai susirasti, bet darbuotojai pakeisti darbą, jeigu jis yra antivakseris, tai jis eis dirbti ten, kur to nereikalauja. Bet kai yra visam sektoriui, tas reikalaujama. Tai tada jau iš tikrųjų 90-95% darbuotojai sutinka skiepytis. Ir turime tokių iš tikrųjų net ir pavyzdžių, ir nelietuvių tautybės iš va, tų rajonų, kur mažiausiai skiepijasi. Ir pasiskiepijo žmonės, atrodė paskutiniai skiepysis, bet tikrai pasiskiepijo. Veikia. Kokia galėtų būti dar vyriausybės pagalba be įvedamų įpareigojimų dirbantiems sektoriuje? Ar tai vis dėlto pagrindinis įrankis, kurio jūs tikėtumėtės iš vyriausybės? Čia yra vienas iš pagrindinių, bet ko mes bijomės, reikia žiūrėti į priekį. Dabar praeis savaitė, dvi, mūsų sektorius susivakcionuos ir kas toliau? Toliau gali vėl tie skaičiai mažėti ir turėtų būti iš tikrųjų net nebūtina įvedinėti to galimybių paso. Užtektų vien tik tai paskelbti, kad, tarkim, nuo rugsėjo pirmos be galimybių paso niekur negalės gyventi tik tai maisto prekių parduotuvės ir vaistinės. Ir turbūt ir tas, kad jau žinotų, kad vat nuo tos dienos, nes nu, mūsų atveju, tai, šalies atveju, tai turbūt restoranai yra nepakankamas motyvas, kad vien tik į restoranus patekti, nes mūsų atveju turbūt Akropoliai, prekybos centrai, visos šitos vietos turėtų būti nepasiekiamos be galimybių paso. Ir gal net nereiktų tada to įvesti, jeigu žmonės pultų skiepytis ir pasiektume tą skaičių, kurį jau žinome iš kitų šalių, kad jį pasiekus epidemija slopsta. Jūsų nuomonės skiriasi vis tiek rodikliai tarp restoranų tinklų, tarp individualių restoranų. Kodėl tie skirtumai atsiranda? Kas juos nulėmė? Kodėl vieni pasiekė tą imunizacijos rodiklį, kiti dar ne? Nulėmė įvairūs dalykai, tarkim, pas mus Kauno mieste jau yra virš apie 90% pasiskiepijusių darbuotojų, tai įtakoja ir vadovo, tarkim, jau kažkoksai restorano vadovas yra nepasiskiepijęs, tai žinote, nu kaip gali eiti ten versti kariauti kareivius, jeigu ten vadas yra nepasiruošęs karui, tai čia lygiai tas pats, kad labai daug priklauso ir nuo vadovų. Tie vadovai, kurie vat persirgė, yra tokių, kurie persirgė ir vis tiek pasiskiepė ir du kartus nori pasiskiepyti, nepaisant, kad yra persirgė. Tai aišku, tokiam vadovui ir darbuotojams perteikinėti informaciją įtikinti yra žymiai paprasčiau, negu tas, kuris yra antivakseris, o vis tiek valdžia nuleido ir jam reikia įrodinėti darbuotojams, kad eikit skiepytis, bet aš nesiskiepysiu. O vadovus yra kaip priversti ar paskatinti? Didžioji dalis aukščiausio rango vadovų pas mus yra pasiskiepiusi, bet yra restoranų vadovai, kurie nesiskiepė ir nu, to ir auklėjimo darbo, nes taip įdomiai gaunasi, kad daugelis sako, vat aš turiu gretutinių ligų ir dėl to nenoriu skiepytis, nors paradoksalu atrodytų tai būtent, turint tas vat gretutinės lygas yra rizika pati didžiausia susirgti.
Tai trūksta to, vat dabar kas vyksta paskutiniam savaitėm, kad kiekvieną dieną turi būti žinutė kažkokia, tai vis aiškinam, aiškinti reikia, auklėti reikia. Ir čia nereikia toleiti, tarkim, mano dukra, kaip pavyzdys, yra nepasiskiepiusi ir aš niekaip negaliu jos priversti pasiskiepyti, tai nieko nepadarysi. Suaugę žmonės, jie gali rinktis ir tik tai reikia žiūrėti, kada tai turi būti privaloma ir kokiam sektoriui tai turi būti privaloma. Mes iš karto jau prieš kokį pusantro mėnesį esam išsiuntę pasiūlymą, kad mūsų sektoriui skiepai būtų privalomi. Nes iš tikrųjų pas mus yra kontaktinis darbas. Kaip jūs apskritai, dar iš kitos operos klausimas, pabaigai apžvelgtumėt situaciją? Dabar jau kiek laiko didžioji dalis ribojimų yra eliminuoti iš viešojo gyvenimo? Kokioje būklėje yra viešojo maitinimo sektorius Lietuvoje? Atsistato, tarkim, va, aš kaip tik žiūrėjau praeito savaitgalio skaičius, tai apyvartos yra lygios va, prieš 2 metus, 19 metų buvusiai apyvartai, nes tai lengva palyginti, kaip tik, va, kai jūros šventė vyko, tarkim, per visą Lietuvą žiūrint šiais metais ir praeitais metais. Tai atsistato, tik tai mes bijome, kad kiek čia mėnesį padirbsim ir vėl atgal. Ir svarbiausia, kad šiuo metu turime ginklą ir to nebūtina. Yra jau kokios 5-6 šalis, kurios yra pasiekusios pyką ir skaičiai jau krenta, bet ten yra vakcinavimo lygis kitas. Tai čia yra kova su laiku. Kas spės, ar lyga, ar vakcinavimas spės, va tik ir rudens. Kiek yra pavykę dėl tų atsistačiusių apyvartų amortizuoti tų pandeminių nuostolių? Ar vis dar yra daug esančių, tarkime, ties bankroto riba, jeigu ištinka dar vieni ribojimai, ar esama jau kažkokių tai galimybių rezervą sukaupti ir panašiai? Yra tokia situacija, kad dauguma restoranų net ir birželį dar dirba nuostolingai. Liepa greičiausia bus pirmas mėnesis, kai jau didžioji dalis restoranų dirbs pelningai. Tai yra 6 mėnesiai nuostolių šiais metais ir pirmas mėno pelno. Ir situacija iškreipia tai, kad ta parama jinai buvo nepakankama. Dauguma restoranų yra surinkę nuostolius. Vienintelis, kas gelbsti, tai yra, kad tai yra paskolas, sukauptos paskolas. Tai leidžia amortizuoti pinigų srautus. Bet jeigu nuosavas kapitalas tampa neigiamu, įmonės vadovas turi inicijuoti bankroto procedūras. Ir dar kol yra metų eiga, tai tos skaičius nežiūrima taip, bet kai bus metiniai skaičiai, tai nepaisant, kad įmonės turės lėšų sąskaitoje, bet techniškai dalis jau bus bankrutavus. Ir tada klausimas, ką darys, ar rizikuos vadovai savo asmeniniu turtu, ar imsis tų procedūrų, kurios yra privalomos. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laida Nauja diena, pratęsime visiškai netrukus ir kalbėsimės jau apie migrantų krizę, bei kartu su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala kelsime klausimą, ar tai turės pabaigą ir ką apie ją šiandien galime pasakyti. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Esame laida Nauja diena ir apie šalyje besitęsiančią migrantų krizę kalbamės su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Linai, gerą dieną. Sveiki. Pradėkime nuo mastų migrantų atsiradimo prie sienos ir kertančių sieną, bei nuo kelių, kuriais jie pasiekė Lietuvą. Šiandien vis dar besitęsiant situacijai. Kas apie tai žinoma, kokie patekimo keliai į Lietuvą vis dar egzistuoja, kokių galbūt nebėra? Na, akivaizdu, kad situacija yra problematiška ir sunku būtų tikėtis, kad ją pavyks keliomis priemonėmis imti ir staiga išspręsti. Ir vėl tie srautai pastarosiomis dienomis buvo šiek tiek išaugę, bet turbūt mes turime tą traktuoti kaip ilgalaikę problemą ar ilgalaikį iššūkį. Tol, kol Baltarusijoje veikia Lukašenkos režimas, tol, kol jis supranta bet kokią demokratinių šalių kaiminystę kaip grėsmę ir iššūkį, tol tokios priemonės, kurios na, primena hibridinės agresijos veikimą, jos gali būti naudojamos ir toliau.
toliau. Juo labiau, kad situacija vidurio rytuose išlieka nestabili ir daugybė žmonių yra linkę ieškoti kelių į Europą ir jeigu jie išgirsta informaciją, na, neteisinga šiuo atžvilgiu informacija, kad galimybė patekti Europos Sąjungą per Lietuvą yra perspektyvi, tokiu atveju be abejo, kad tie srautai išliks pakankamai dideli. Ar galime mes prognozuoti jų augimą, mažėjimą kokiu nors atveju? Na, sunku pasakyti dėl prognozavimo tikslumo, bet turbūt pirminė prognozija yra ta, kad situacija nepaims ir neišsispręs. Vis tik tai pasienio ruožas su Baltarusija yra ilgas, Lukašenkos režimas tebelieka valdžioje, tad ir potencialas tiems srautam viena ar kita forma būti pakankamai gausiems yra pakankamai didelis. Aišku, kad gali būti variacijų, aišku, kad gali būti tarpsnių, kai atvykėlių srautas bus gerokai mažesnis, bet tai nereikš, kad problema savaime išsisprendė ir kad netrukus ji negali vėl iš naujo imti ir pasikartoti. Tad reikėtų tą traktuoti kaip ilgalaikį iššūkį ir vis tik tai tokį iššūkį, kuris apriepia ir tą faktą, kurį mes žinojame jau seniai. Tai yra, kad Lietuva yra apskritai ir išorės siena, Europos Sąjungos išorės siena turinti valstybė, tad potencialas tam kartotis yra pakankamai didelis. Lietuvos pasienio apsauga buvo to pasienio tvėrimo projektas. Panašu, kad tą tvorą įveikiančių tikrai atsiranda. Kaip jūs vertinat tai, kas čia padaryta ir dar gali būti padaryta? Aš manau, vyriausybė labai aiškiai numatė prioritetus, kuriuos reikia gyvendinti kiek įmanomas sparčiau tam, kad būtų pasiusta žinia viena vertus ir tuo pačiu sukurtas potencialas bent jau daliai migrantų apsigalvoti ir nebandyti ieškoti galimybių patekti Europos Sąjungą būtent per šį Baltarusijos ir Lietuvos pasienį. Bet aišku, kad situacija reikalauja kompleksinių priemonių ir daugelis jų galėtų būti gyvendinamos tik tam tikro laikotarpio perspektyvoje. Tai apima be abejo ir patį pasienio barjero sukūrimą, sieną ar tvorą, kad ir kaip mes tą bepavadintume, kuri turėtų iš esmės dengti beveik visą sienos perimetrą, kiek tai bus įmanoma. Taip pat kitas priemonės, kurios jau yra nukreiptos, pavyzdžiui, į žinučių patiems potencialiems imigrantams skelbimą. Tai yra sakant, kad toks kelias į Europos Sąjungą nėra perspektyvus, kad galimybė patekti į Europos Sąjungos šalis yra, bet ji turi būti legali, naudojantis teisinėmis procedūromis ir kad tie, kurie bandys tą daryti pažeidžiant teisės aktus, na, neturės didelių galimybių tikėtis, kad jiems pasiseks ir kad tas tikslas bus įgyvendintas. Na ir galiausiai be abejo tai yra susiję ir su Lukašenkos režimu. Tol, kol jis yra valdžioje, tol, kol jis kontroliuoja jėgos struktūras, tol mes turime traktuoti jį kaip tokį, kuris gali potencialiai grasinti Lietuvos valstybėje įvairiomis įmanomomis priemonėmis, tame tarpe ir pasitelkiant migraciją kaip geopolitinį įrankį. Pasigirsta vidaus politikoje Lietuvos kalbų, čia Ramūnas Karbauskis buvo pareiškęs prieš porą dienų, kad jau reikėtų Lietuvai pagalbos iš išorės. Ar reikėtų ir kokie galėtų būti? Aš manau, mes jau matome, kad Europos Sąjungos šalis solidarizuojasi su Lietuva, daugiau negu 10 jų jau viena ar kita forma paremė Lietuvos pastangas ir siūsdamos įvairias priemonės nuo palapinių iki kitų, kurios yra reikalingos tam, kad dabartinė situacija bent iš dalies būtų sprendžiama, ne tik tai naudojant Lietuvos išteklius, bet ir kitų šalių paramą, nes tai yra vis tik tai ne tik Lietuvos klausimas, tai yra klausimas aktualus visai Europos Sąjungai. Jeigu Lietuvoje kils migracijos problemų, jos netruks pasiekti ir kitas Europos Sąjungos valstybės ir mes tą jau matėme anksčiau prieš 6 ar 7 metų, kuomet migracijos krizė pirmiausiai palietė pietų Europos šalis, bet netrukus viso to bangos politinės ir visokios kitokios nuvilnijo per visą žemyną. Tai kai anksčiau kalbėjo apie solidarizaciją kaip būtina į Europos Sąjungos vertybinį pamatą pietų Europą, šiandien apie tai kalba Lietuva ir aš manau, kad mes reakcijos pozityvios iš savo partnerių jau sulaukim. Ar galima išskirti šalis, kurioms tai yra aktualiausia Europos Sąjungoje? Aš manau, kad visai Europos Sąjungai tai yra aktualu, bet be abejo yra regiono valstybės, Baltijos šalis, Lenkija, kurios yra arti esamos situacijos, kurios puikiai supranta Baltarusijos režimą, kurios patyrė vienokius ar kitokius Minsko veiksmus nukreiptus prieš šias šalis, nuo diplomatų išsiuntimo iki kitų priemonių, tad joms tiek geografiškai, tiek politiškai turbūt yra lengviau mobilizuotis, bet tuo pačiu parama matome plaukia iš žemyno valstybių, kurios yra tarsi geografiškai toliau nuo mūsų. Nes migracijos tema nėra svetima niekam, viena ar kita formos, ja yra susidūrusios visos Europos Sąjungos valstybės ir dėje, bet šiandien turime konstatuoti, kad dar bendros Europos Sąjungos politikos migracijos atžvilgių neturime. Tad Lietuva turbūt bus tarp tų valstybių, kuri apie šią problematiką dabar kalbės daug aktyviau ir Europos Sąjungos lygmeniu. Kodėl toji bendra politika nėra atsiradusi ir kas galbūt neišmokta iš tos krizės, kuri buvo prieš 6-7 metų?
labai sunku, ko gero, pasiekti konsensusą tarp įvairių politinių ir kitokių interesų, nes visi puikiai supranta, kad didžioji dalis problemų gula ant tų šalių, kurios yra pasienyje, tos, kurios yra išorės šalis pečių, ir joms tenka pakelti didžiausius kaštus, kai migracijos srautai pradeda augti. Būtų Graikija, Italija, kitos valstybės, kurios yra netoli Šiaurės Afrikos ar Vidurio Rytų regiono, ir šiuo atveju Lietuva, kuri yra kaimynystėje su kitomis trečiosiomis šalimis. Bet kaip vėliau į Europos Sąjungą patekusius asmenis pasiskirstyti, ar reikalingos kvotų sistemos, ar ne, ar reikalingi finansiniai mechanizmai, kurie padėtų toms šalims, kurios susiduria su problemomis, ar ne, čia jau susitarti yra gerokai sudėtingiau. Ir kadangi migracijos klausimas yra toks politiškai skaldantis, tai yra sukeliantis didžiulės emocijas, mobilizuojantis daugelio šalių visuomenės, tampantis svarbus ir atskiroms politinėms partijoms, galutinis konsensusas dėja, bet yra atidedamas į šalį. Ir tai yra turbūt vienas didžiausių iššūkių Europos Sąjungai, nes Europos Sąjunga puikiai supranta, kad kaimynystė tikrai nesikeičia ir net jeigu dabar į Europos Sąjungą vertinant bendrai atsijantai nuo Lietuvos ir Baltarusijos konteksto, atvykstančių į srautai yra gerokai mažesni negu krizės metu 2015 ar 2016 metais. Tai tikrai nereiškia, kad situacija nepasikartos ir ar Europos Sąjunga šiandien bus geriau pasirengusi atremti tuos srautus, na, yra daug abejojančių. Tie srautai, kurie patenka į Lietuvą, kurie apsigyvena pabėgėlių stovyklose, kaip jūs matot šito reikalo perspektyvą ir na, tų pabėgėlių srautų išsiuntimą arba atgal, arba kokio nors masto integraciją, ką mes čia vėlgi galėtume prognozuoti tiek trumpajam, tiek ilgajam laikotarpiui? Na, be abejo, trumpuoju laikotarpiu svarbiausia yra užtikrinti bent minimalias sąlygas ir tai, kad Lietuva gebėtų suvaldyti tuos skaičius, kuriuos mato dabar ir turbūt vyriausybė ir taip pat premjerė yra užsiminusi apie tai, kad teoriškai turėtume būti pasirengę gerokai didesniam srautui žmonių, bet praktiškai migracija yra labai sudėtingas reiškinys, reikalaujantis daugybės resursų, ne vien finansinių, tai yra ir ekspertiniai resursai, ir lingvistiniai resursai, kalbant apie tai, kaip susikalbėti su atvykusiais žmonėmis ir daugelis įvairių kitų. Nes Lietuva be abejo yra teisinė valstybė ir visi procesai turi tik teisės rėmus, bet tuo pačiu atliepti kertinius nacionalinio saugumo interesus. Tad dabar yra mokomasi, ko gero, iš tų įvairių pavyzdžių Europos Sąjungoje ir bandoma išspręsti situaciją bent jau tokią formą, kokia ji yra dabar. Tuo pačiu, ko gero, ruošiantis galimai ir blogesniems scenarijams, tai yra jeigu srautai išliks pakankamai gausus ir bendras skaičius atvykusių į Lietuvą iki metų pabaigos dar ženkliai išauks, ir tam scenarijui, kuris taip pat nėra iki galo atmestinas, kad tie srautai sumažės arba viena ar kita forma nutrūks. Ir tokiu atveju tarsi problema didesnė ar mažesnė dalimi išsispręs savaime. Bet tas spektras galimų scenarijų vis tik tai yra labai didelis, tad ko gero perspektyviau yra ruoštis blogiausiam ir tikėtis geriausiam. Vidaus politikoje jau dabar matome ir protestuojančių žmonių, ir kitomis formomis garsiai reiškiančių savo nepasitenkinimą vidaus politikoje. Ar yra būdų išvengti įtampų, stengiantis tuo pat metu valdyti migrantų srautus? Ta padaryti būtų sunku. Kitų Europos šalių patirtis rodo, kad migracija yra vienas labiausiai skaldančių klausimų, vienas labiausiai mobilizuojančių įvairias politinės jėgas kontekstų ir natūralu, kad jis iššaukia įvairias emocijas. Ir šiuo atžvilgiu Lietuva nėra nieko išskirtinė. Mes buvom išskirtiniai ta prasme, kad anksčiau šios temos kaip aktyvios politinėje darbotvarkėje neturėjome. Dabar į tokią tapo ir ko gero nedings iš jos bent jau artimiausio laikotarpio perspektyvoje, nes vėlgi, kaip ir minėjau, net jeigu atvykstančių į srautas ims ir susitrauks arba jo beveik nebeliks, tai nereikš, kad situacija negalėtų pasikartoti ir kad tos pamokos, kurios bus išmoktos, labai praktiškai išmoktos šiomis dienomis, jos neturės būti pasitelkiamos ateityje. Tai aš manau, kad tai bus vienas iš aktualesnių klausimų artimiausio laikotarpio politinėje darbotvarkė. Na ir mūsų laukia Zapad 2021. Kiek tai gali turėti įtakos galų gale įvykiams pasienį ir ko apskritai tikėtis iš tų artėjančių karinių pratybų? Kaip ir visuomet, Zapad pratybos garsėja to, kad nėra iki galo skaidrios vakarų šalių atžvilgių, yra menkas kontaktas su Rusija ir Baltarusija, kurios tas pratybas įgyvendina apie tikrasias intencijas, apie scenarius, apie planus, apie karių skaičių, tad natūralu, kad tokioje situacijoje įtampa regione būna išaugusi. Dargi pridėkime prie to be abejo politinę situaciją Baltarusijoje, kuri yra nestabili ir iš to kylančia tame tarpe ir migracijos krizė, kurią skatina Lukašenkos režimas ir visa ta situacija atrodo išties pakankamai komplikuota.
įtampa regione tikrai bus nemaža. Aišku, kad NATO valstybės, tame tarpe ir Lietuva, yra pasiruošusios, jos žinojo, kad vyks Zapad pratybos ir yra įmamosi priemonių, kad būtų išvengta įvairaus masto provokacijų, bet tokia rizika yra ir šiuo atveju svarbu, kad būtų sutelktumas ir supratimas galiausiai, kad mūsų regiono geopolitinė situacija tikrai netampa lengvesnė ir kad mūsų vakarų šalių partneriai galėtų padaryti ir dar daugiau, kad esminis NATO principas tai yra atgrasimas, bet kokio agresyvaus scenarijaus užbėgimas už akių būtų realizuotas. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek. Pasimatysime rytoj 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.